Gyvų išskrostų ar jau paruoštų žuvų pasirinkimas parduotuvėse didelis. Gyventojai sako, ant velykų stalo dažniausiai renkasi jau išskrostas gyvų gaila. Jeigu kitas skrodžia, nieko nesakau, bet pati neskrodžiu. Ir gyvų niekada ne? Ne. Tik išskrostą aš bijau gyvą imti. Nenoriu. Tik išskrostą. Pirkdami žuvis gyventojai sako atkreipintis dėmesį ir į jų laikymo sąlygas. Labiausiai gaila laikomo akvariumuose. Gaila, ypač vat, kai karpiai tie atrodo net netelpa į vandenį, jiems to vėt vandens net per mažai. Nežinau, aš pati tai neperku gyvų. Man tai negaila. Viskas čia tvarko. Viskas tvarkoja, taip. Jeigu aš būčiau kokia nors gyvūnų mylėtoja, labai tokia arši, ar ne? Grįžiausiai aš būčiau pasipiktinus. Iš tikrųjų, gaila, iš tikrųjų, kaip jos ten su tom nosim iškištom. Bet šiaip, aš apie tai negalvoju. Žmonės nerimauja, kad žuvims akvariumuose nepakanka vietos, jos negauna reikiamo deguonies kiekio, todėl kreipiasi į maisto ir veterinarijos tarnybą. Šiemet dėl to sulaukta 12 skundų. Tiesiog 4 vietose buvo nustatyti pažeidimai. Jeigu žuvys yra iškilusios į paviršių ir gaudo nevatai tą orą, deguonį, jau yra požymis, kad trūksta ištirpusio deguonies. Jeigu yra sužalotų, nereiškia, kad žvynas, tarkime, vienas nukritęs, tai nesužalojamas. Tiesiog, jeigu tai matosi atviros kraujosruvos, tai yra pažeidimas. Jeigu yra pakilusiais pilvais apsivertusios žuvys vandenyje, faktas, kad pažeidimas, nes tos jau žuvys gaišimo stadijoje arba jau išgaišusios. Netinkamai laikomo žuvys, pasak specialistų, patiria stresą, todėl praranda dalį sveikatai naudingų medžiagų. Prekybos centrų atstovai sako, baimėms nėra pagrindo, žuvys visada prižiūrimos tinkamai. Per šventes akvariumuose jų tiesiog apsigyvena daugiau. Tiesiog yra skirtumas vizualus. Kai tu ateini paprastą dieną į parduotuvę, na ir sakykime, yra koks 20 kg žuvies plaukia akvariumu ir yra skirtumas, kai jos yra 50. Vizualiai žinoma ir galbūt tuomet kyla mintis, kad na, to žuvis jom trūksta deguonies ar trūksta laisvės. Iš tikrųjų, baimėm jokio pagrindo nėra. Žuvis yra laikomos akvariumuose pagal visus reikalavimus. Parduotuvių darbuotojai kiekvieną dieną akvariumus prižiūri, išvalo, žiūri, ar viskas tvarko. Prižiūri, koks yra prisotinimas deguonimi. Netinkamai žuvis prižiūrintys prekybininkai gali būti baudžiami už netinkamą gyvūnų priežiūrą. Įspėjimo arba bauda iki 297 eurų. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.